Na, kadangi jau visi nusiramino, galima kalbėti apie tai, kas vyko. Operacija Voratinklis. Birželio 1-ąją prasidėjo Ukrainos specialių pajėgų smūgiai prieš Rusijos strateginę aviaciją, panašiai kaip žaidime Call of Duty Advanced Warfare. Iš sunkvežimių išlindo dronai, kurie nuskrido iki rusų lėktuvų ir juos bombardavo. Apie vežamą krovinį vairuotojai nežinojo. Jiems buvo teigiama, kad veža kaip niekada populiarius modulinius namelius. Sunkvežimiams artėjant prie tikslo, kiekvienas vairuotojas gavo skambutį, kuriame buvo nurodyta, kur ir kada sustoti. Sunkvežimiui sustojus buvo pakeltas stogas ir dronai pakilo į orą. Vienas iš sunkvežimių dėja negalėjo pradėti puolimo dėl stogo gedimo, todėl buvo sunaikintas nuotoliniu būdu. Jo taikinys turėjo būti aviacijos bazė Ukrainka, esanti per 8000 km nuo Ukrainos sienos. Operacija buvo visiškai slapta ir apie ją žinojo tik ją vykdę asmenys ir prezidentas Zelenskis. Puolimui naudoti dronai OSA su dirbtiniu intelektu. Jie pasižymi tuo, kad yra ypač tvirtos konstrukcijos, skrenda iki 15 minučių ir gabeno 3,2 kg sprogstamąjį užtaisą. Jų maksimalus greitis yra iki 150 km/h. Patys jie buvo valdomi nuotoliniu būdu tiesiai iš Ukrainos, naudojant rusų mobilųjį interneto ryšį. Rusų praeiviai bandė numušti šios dronus su akmenimis, tačiau tas nelabai pavyko. Bet net jei ir būtų pavykę, tai tie žmogeliukai jau nebekvepuotų. Visos puolimui reikalingos medžiagos buvo įvežtos per Kazachstaną ir surinktos Rusijoje. Sandėlys, kuriame buvo renkami dronai ir sunkvežimiai, buvo netoli FSB būstinės Šelebinske, kuriai visgi nepavyko sustabdyti ukrainiečių operacijos. Ir buvo surinkta 150 dronų, iš kurių sėkmingai panaudoti 117. Pati smagiausia operacijos dalis truko mažiau nei valandą. Ji prasidėjo ties pranešimams apie puolimui ruošiamus lėktuvus, kuriems tuo metu buvo pritaisomos raketos. Dėl slaptumo jį praėjo labai gerai, neskaitant vieno sunkvežimio, ir buvo smogta 4 iš 5 bazių. Dronus buvo naudojama open source programinė įranga ArduPilot, kuri palaiko Dead Reckoning navigaciją. Kaip pačiame drone yra nustatytos ir išsaugotos koordinatės, kurių negali perimti elektroninės gynybos vienetai. Visokie draugeliai iškart po įvykio pradės skleisti žinią, tai ne ukrainiečiai, tai NATO, tai ne lėktuvai, tai jų muliažai su pritvirtinomis raketomis ir kuru. Ir aišku, firminis nepasvaikėt, čia nieko dronai nepataikė, jie nebuvo pigus, mes atsakysim, nieko čia neįvyko. Ir visus lėktuvus atstatysim, sutvarkysim ir taip toliau. Ir tai Ukrainos ginkluotosios pajėgos atsakė dronų vaizdo medžiaga, kur matosi kaip ir kiek kartų smogta. Ta patvirtina ir palydoviniai duomenys. Taip pat tie, kurie kalba, kad dronų naudojimas yra karo nusikaltimas, priminė apie Ženevos konvenciją, kad naudoti civiliai, kad perkeltų dronus. Bet nereikia pamiršti, kad rusai jau daugelį metų naudoja 10 000 civilių transporto priemonių tiesioginiams puolimams palei fronto liniją. Jie taip pat dislokuoja raketų sistemą Club K. Tai kalibrs sparnuotosios raketos paslėptos standartiniuose jūriniuose konteineriuose, kurie gali būti sumontuoti ant civilinių laivų, geležinkelių platformų ar sunkvežimių. Taigi šio karo mastu Ukrainos puolimas yra proporcingas atsakas į esamą Rusijos taktiką, ypač atsižvelgiant į tai, kad buvo smogta tik kariniams taikiniams. Ukrainiečių teigimu buvo pataikyta 41 orlaivį, 20 sunaikinta. JAV žvalgyba teigia, kad sunaikinti 10 orlaivio, pataikyta 20, o rusai teigia, kad nėra jokių nuostolių, tai yra jokie lėktuvai nebuvo sunaikinti, o buvo pažeisti ir yra tvarkomi. Daugelis šių orlaivių tipų, pavyzdžiui, Tu-95 ir Tu-22M3, nebuvo gaminami nuo pat Sovietų Sąjungos žlugimo 91-aisiais, todėl jų neįmanoma pakeisti, o remontuoti itin sudėtinga. Šių praradimų atkūrimas gali užtrukti kelis metus ar net dešimtmečius. Ką šis puolimas lėmė, kad visi likę lėktuvai buvo perkelti į bazes esančias apie 7-8 tūkstančius km nuo Ukrainos sienos, kas yra didelis pliusas. Užsienio žvalgininkai klausia, kodėl nebuvo smogta į modernesnius Tu-160, kurie buvo Bėloje bazėje. Ir daugybė teorijų internete, kad galimai dėl to, kad jie sudėtingesni ir juos yra sunkiau panaudoti ir jų valanda ore kainuoja brangiau. Bet kas žino, tai tik tie, kurie organizavo operaciją. Kortos grįžo į Ukrainos rankas ir, kaip teigia Zelenskis, rusų taikos delegacija nusiramino ir nusileido ant žemės. Поводила себе делегація, як мені сказали, спокійніше трішки, ніж було, але нахабство, знаєте, воно вже яке є, то воно таке і є. Тому нахабні люди, вели себе трішки скромніше. Подивимось, може треба ще пару якихось заходів і вже будуть всі спробують вести себе як люди. Rusijoje prasidėjo panika ir pradėti tikrinti tolimųjų reisų vairuotojai ir jų sunkvežimiai. Taip pat pakilo moralė Ukrainos pajėgose,
Kodėl lėktuvai buvo taip lengvai pasiekimi klausimas? Kodėl po atviru dangumi? Na, tikriausiai dėl to, kad rusai manė, kad niekas nepataikys, kad Ukraina neturi tokios galios ir panašiai. Galima spėlioti įvairiai. Bet ką reikia žinoti? Kad šiose bazėse po atviru dangumi vyko lėktuvų paruošimas, kurų užpilimas, raketų montavimas ir kitos procedūros. Kodėl jie turėjo angarų ar slėptuvių lėktuvams, man taip pat kyla klausimas. Galbūt dėl to, kad pigiau. Ar dėl arogancijos? Aš nežinau. Užtat geriausias apsaugos metodas, kaip visada, yra padangos. O kur logika prie jų? Tikriausiai skirta mulkinti palydovams ar dirbtiniam intelektui. Arba tiesiog tai buvo pakazucha, kai reikia rodyti, kad kažką darom, vietoj to, kad kažką daryti. Kaip ten kažkas sakė? Man кажется, что нам дуже повезло, что мы тут порыли. Aišku, visi draugeliai sakys, kad jeigu čia super pavykusi operacija, tai kam čia viešintis? Na, kaip kam viešintis? Panika, demotyvacija, paranojos skatinimas priešui, psajopsas ir taip toliau. Kad taip lengvai apžaidė tokį galingą antrojo pasaulio armiją. Mąstykit žmonės. Birželio 3, 4 val. Ryto buvo susprogdinti Krymo tilto pamatai. Jie, kaip teigia SBU agentai, buvo minuojami kelis mėnesius. Tiltas buvo laikinai uždarytas, tačiau šiuo metu vis dar veikia. Birželio 5 rusai norėjo atsakyti su raketomis Iskander iš Briansko, Rusijos. Tačiau gavosi taip, kad buvo sunaikinti visi 3 kompleksai su įgulomis. Viena Iskander raketa kainuoja apie $3 milijonus ir žuvo nemažai rusų karininkų, bet užtat buvo apsaugoti gyventojai, kuriuos taikėsi. Birželio 7, pirmą kartą istorijoje F-16 naikintuvas nunešė Su-35. Jam į pagalbą atėjo Saab 340 žvalgybinis lėktuvas, kuris atrado priešų naikintuvą. Priartėjęs pakankamai arti, Ukrainos F-16 pilotas, naudodamas reikiamais duomenimis, paleido raketą AIM-120. Rusijos lėktuvas sudužo maždaug už 12 km Rusijos teritorijoje, netoli Korenovo miesto Kursko srityje. Deja, pilotas katapultavosi ir išgyveno. Taip pat buvo pastebėta ir užfiksuota, kaip rusiška aviacija sunaikina rusišką aviaciją. Na, būna, pasitaiko. Deja, ir šiuo atveju pilotas išgyveno. Nenorėdamas nusileisti, Mossadas pradėjo operaciją Kylantis liūtas. 2025 birželio 12 naktį, 13 rytą, iš Irano teritorijoje esančių dronų izraeliečiai užpuolė Irano karinius taikinius, kad palengvintų puolimą. Tai buvo jų teigimu išankstinis smūgis. For years, the Iranian regime has called for the destruction of the state of Israel, planning and advancing concrete military plans to do so. Over the past few months, intelligence has shown that Iran is closer than ever to obtaining a nuclear weapon. This morning, the IDF began preemptive and precise strikes, targeting the Iranian nuclear program in order to prevent the Iranian regime's ability to build a nuclear bomb in the immediate time frame. Tada išsiuntė visiems Irano vadams pranešimą apie svarbų susirinkimą ir užbombardavo susirinkusius karininkus. Kaip teigiama, Izraelis nuėmė Irano generolą, kuris užsiėmė dronų šachet tiekimu Rusijai ir taip pat sunaikino kelis šachetų sandėlius. Remiantis žiniasklaidos pranešimais, per oro antskrydžius žuvo mažiausiai 20 aukšto rango Irano karinių vadų. Izraelio gynybos pajėgos teigia, kad operacijos metu buvo smogta daugiau kaip 100 taikinių Irano teritorijoje. Ir tai dar ne viskas. Ir per kelias dienas Izraelis teigia paėmęs pilną pranašumą ore. Tuo tarpu Iranas teigia numušęs bent 2 F-35 lėktuvus. Tačiau to niekas nepatvirtino. Ir iš Irano buvo parėjusios kelios dirbtiniu intelektu sugeneruotos nuotraukos, kurios atrodo gan juokingai. Ir turėtų kažką visgi apgauti. Ir Rusija vertino Izraelio smūgius kaip puolimą prieš taikius gyventojus. Jo, rusai ir taikus gyventojai. Dvigubi standartai, kaip sakant. Aišku, kas taip pat įdomu, ar Rusija padės Iranui taip, kaip padėjo Asadui, ar bus kažkas rimčiau. Iranas Izraelio puolimą taip pat atsakė raketomis į Tel Avivą. JAV, Jungtinė karalystė ir Prancūzija pažadėjo padėti Izraeliui apsiginti nuo Irano. Na, bent iš gerų naujienų yra tai, kad Rusija patyrė 1 milijoną nuostolių per visą karą. Ir tai yra skaičiuojant su žuvusiais, dingusiais be žinios ir sužeistais. Ir nesijaudinkit, šie vyrukai ir merginos dar turi ko pasiūlyti. Dar laukia labai rimtas dronų sienos projektas. Tuo tarpu Libane dėl operacijos Kylantis liūtas žmonės džiaugiasi, kad 2 jų nemėgstamos šalis vieną kitą naikina. O Hezbollah teigia, kad jeigu Amerika įsitrauks į šį karą, tai jie irgi taip pat pasireikš. Tiesa, didžioji dalis netiki, kad kažkas vyks ir visi žiūri, kaip ši situacija dar rutuliuosis. Tad pagyvensim
ir pamatysim, kaip ten bus. O su jumis buvo aš Noelis. Ir ačiū, kad žiūrėjote trumpą video apie operaciją Voratinklis.